Taigi dar vienas variantas, nežinau kiek variantų bus. Šiandien yra 10 valandų 54 minutės. Penktą dieną, 5 min. 18 diena, 19 metų. Ir armonikos rauda begalinė. Eilės Irinos Gildutytės, muzika Stasio Liupkevičius. Bandom. Kad grožis
mīlis ant manojo skrostu ir blankus atvaizdas langa. Paliko tikai neminti pušinėlis ir neries bangas.